nekelk toną. Čia visai kita fleksinimo zona. Nieko asmeniško, refreshinamo zona. Ei, nekelk toną. Čia visai kita fleksinimo zona. Nieko asmeniško, refreshinamo zona. Ei, pinigai kripto forma. Visą laiką fresh uniforma. Visą laiką savo praime, ei, prisišauksi nelaimę, ei. Matęs kažkiek ir ne kartą bijojas, patikėk nuo nulio ant kojų atsistojas ir nei kart jėgom neabejojas, abejojas. Padėkit į šoną biblijas, čia bachurėlis perėjas, visi čia misijas kuria ir nesitiki jokios reakcijos iš aplinkinių. Nekelk toną, čia visai kita fleksinimo zona. Nieko asmeniško, refreshinamo zona, ei, nekelk toną. Čia visai kita fleksinimo zona. Nieko asmeniško, refreshinamo zona. Nekelk toną. Čia visai kita fleksinimo zona. Nieko asmeniško, refreshinamo zona. Ei, nekelk toną. Čia visai kita fleksinimo zona. Nieko asmeniško, refreshinamo zona. Ei.